Labą dieną. Tęsiam mūsų meno edukacijos ciklus. Visai neblogai sekasi prisitaikyti prie pakitusių sąlygų, kurias mes galime ir išnaudoti savo palankiai, einant gilyn į mokymąsi. Šie meno edukacijų ciklai yra skirti pradedantiesiems, bet taip pat ir tie, kurie jau kažkiek susipažinę. Ir mes mokomės kompozicijos, meno pagrindų, galima taip pasakyti, pačios konstrukcijos, kaip susideda piešinys, vaizdas. Ir kas kart remiamės įvairiomis jau meno istorijoje žinomomis pavardėmis, galbūt taip galima pasakyti. Mes tarsi tai išnaudojam savo laikui, savo situacijai. Ir paskui patys savarankiškai tęsiam ir stengiamės nesustoti. Tai yra tam tikras judėjimas. Taip pat vėlgi primenu, kad svarbu nebijot bandyti, nebijoti suklysti. Tas tobulumas, jisai yra kaip ir procese, kaip ir kelyje. Dėl to nereikia kažkaip tai iš anksto turėti tokių įsivaizdavimų ar sugalvotų lūkesčių, kurie kartais trukdo. Ir tiesiog atsiverti bendrai idėjai, bendram procesui, leisti, kad tai vyktų tau ar jums. Ir tiesiog neskubant žingsnis po žingsnio praktikuotis. Laikas paskirstomas. Ir visada galima, norint surasti tinkamą valandą pratyboms, tapybai, piešimui, kompozicijai, komponavimui, aiškinimuisi. Yra daug dabar prieimo prie piešinių, prie vaizdų. Galima rasti daug informacijos, bet dažnai jinai būna išsisklaidžiusi. Dėl to kartais reikia šiokios tokios galbūt tokios konstrukcijos arba tokio koncentruoto požiūrio, kurį paskui galima ir pamiršti eigoje. Bet pradžioje visada yra svarbu remtis į tam tikrą konkretybę galbūt. Ir šiandien mes turim tokią temą, spalva ir forma, tai yra aišku be galo plati tema. Ir čia galima į begalę kelių nueiti. Ir ši viena pamoka, tai jinai tiesiog kaip užuomina, galbūt yra tokia nuoroda. Ir vėliau jau galima tą gilinti, platinti, aukštinti, žeminti, siaurinti ir taip toliau. Bet į kai kuriuos momentus irgi svarbu atsižvelgti, kad jie tarsi padėtų surasti tą tinkamą kryptį. Ir galima pradėti pasižiūrėti keletą skaidrių. Kad, na, kas ta vat spalva yra. Ir čia aš pavyzdį paėmiau Turnerio, daug kas žinot tą menininką. Ir kad iki spalvos, kas buvo, tarsi galima pareflektuoti, tai yra šviesa. Būtent, kad ta pati šviesa, jinai kaip ir savyje neturi spalvos. Bet būtent spalvos šaltinis atsiranda iš šviesos. Ir meno teorijoje, praktikoje labai daugelis yra užduočių su šviesotamsa, su šviesa. Kaip išgauti šviesą paviršiui, aplinkoj. Irgi tai yra sudėtinga. Na ir tai vienas pavyzdys, kaip jis dirbo. Ir tai irgi gali duoti tam tikrą užuominą. Nustatyta, kad balta šviesa yra sudėtinė, sudaryta iš skirtingų spalvų spindulių mišinio. Tai reiškia, kad čia maišosi ne spalvos, bet šviesos. Ir ta balta spalva iš to atsiranda. Gali, aišku, tai būti asociacijos su Pink Floydų plokštelės iliustracija, bet tai yra tokia kaip po taisyklė, kad paviršiuje lūžta
Ir štai atsiranda va, tokia balta šviesa iš to. Toliau kitas momentas yra, kad tris, jeigu raudona, žalia ir mėlyna, šviesas, čia nespalvas, skleidžiantis prožektorius nukreipsim į baltą ekraną, atsiras geltona, žydra ir purpurinės spalvos, tokios kaip tarpinės. O jų viduryje bus balta šviesa. Čia irgi yra įdomu. Taigi, šioje baltoje šviesoje nėra visų vaivorykštės spalvų, o tik raudona, žalia ir mėlyna. Tai va, tai yra pagrindinės spalvos ir iš to atsiranda kitos spalvos. Štai Klė žaidė su, galbūt net ne žaidė, o studijavo visą spalvų ratą. Daug kas jau tą yra matęs. Na, tai yra tokia kaip pradžia, galima tai pasakyti, pratybų. Ir tokios yra kaip po realios ištakos, galima tai pasakyti, Gėtės spalvų ratas buvo. Ir tai galima interpretuoti savaip, praktikuoti savaip. Kandinskis štai jisai darė savo bandymus, darbus. Irgi patariu taip pat, kad galima, kiekvienas mokinys gali paimti pagrindinės spalvas ir jas maišyti vieną su kita ir jų atspalvius. Ir pabandyti, tai yra pirmai užduotis, tokios kaip pratybos, galbūt techninės, išgauti 108 atspalvius vienos spalvos. Kaip tai padaryti? Akis skiria dar daugiau atspalvių. Yra moksliškai įrodyta, kad jinai gali atskirti dar daugiau atspalvių. Taigi, tiesiog užimti laiką, užimti savo protą, galima būtent savo uždavus tokį uždavinį, kad tiesiog ne tik, kad tą vieną spalvą maišyti su balta ar su vandeniu, bet su kita spalva žiūrėt, kas gausis. Tiesiog daryti tokias technines pratybas. Ilgainiui, sakysim, po 40 minučių tokių pratybų, pamatysit, kad bus labai geras susikaupimas, labai gera koncentracija. Ir iš to tokia jėga atsiras, energija. Ir po to jau gali būti kažkokios tai interpretacijos, žaidimai, bet tiesiog reikia pajusti. Čia irgi vėlgi sakau, pradedantiesiems, ne tie, kurie jau tapo ar maišo spalvas, bet kas dar nemaišė spalvų. Tiesiog va, duoti savo sunkesnius uždavinius ir įvairiose formose, įvairiais dažais, tai bandyti. Va, matom tokį irgi studijinį galbūt darbą, bet vėlgi matom, kad tai yra tokia kaip spalva perteikiama lūžtančio spektro ritmo, judesys tampa simboliniu. Tai yra toks suskaidytas peizažas, suskaidyti motyvai, bet tai irgi, aišku, tai yra meninko studija, pasakyčiau netgi. Jie irgi domėjosi fizika, bet taip pat tai buvo ir asmenė patirtis, irgi ką aš visada atkreipiu dėmesį. Ir būtent matom tuos spektrus, nėra nei prisirišimo, nei prie spalvos, nei prie formos, bet šiaip ar taip forma pati jau šiek tiek atsiranda. Bet būtent taip pat mes irgi nežiūrim, kad čia yra kažkokia tai vat, futurizmas ar ten kokia kita kryptis. Bet šiuo atveju, šioj temai mums tai tinka tiesiog paaiškinti, kažkokią atrasti nuorodą, kaip dirbti, į ką atkreipti dėmesį. Ir kitas darbas taipogi, spalva ir garsas kūrinio kompozicijų yra tokie patys fenomenai. Spalvinių skalių tapybas sukelia tokį patį poveikį, kaip ir muzikos kūrinys. Čia aišku, kitos asociacijos įjungiamos, bet irgi matom, kad tai yra skambesiai, spalva, šviesotamsa, formos. Kas labiau dominuoja, netgi sunku apie tai pasakyti. Labiausiai dominuoja, aišku, judesys, vėlgi šviesotamsa, perėjimai, judėjimas. Net štai ir garsinės asociacijos,
daugeliu menininkų irgi daug kas dirbo, kai girdėjo garsą ir tas garsas perėjo į vaizdą. Arba atvirkščiai. Tai į tai irgi galima stebėti pasikeitimą, pokytį. Pirminės formos, pirminės spalvos, gal net ir garsai. Vėlgi, šviesa ir spalva, konkrečiai jau net ir toks yra pavadinimas kūrinio. Formos gana apibendrintos, tūrinės. Spalvos irgi gana, sakyčiau, plakatiškos netgi, tačiau yra visa dinamika. Vėlgi yra santykis, kur stambesnė forma, kur smulkesnė, dydžių santykiai, šviesa ir spalva. Šiuo atveju šviesą jis vaizdavo kaip baltą galbūt, nors galbūt čia yra, aišku, irgi reprodukcijos tokia paklaida. Spalva nebūtinai šešėlė, bet šiuo atveju šviesa ir spalva, jisai tai sujungia, bet matom, kad forma šiuo atveju gana yra aktyvi. Vadinasi, spalva nėra tokia aktyvi. Dabar galima prisiminti mano mokytoją, pirmas mano mokytojas, Vytautas Šerys. Kai man buvo 13 metų, aš pasimokiausi, buvo iš molio užduotis padaryti kažką. Ir jis priėjo, nieko nesakęs, paėmė mano pasirinktą molio gabalą, jį labai energingai metė į grindis ir su savo koja užmynė ant to gabalo ir parodė man savo laikrodį, kuris turėjo rodiklės, bet neturėjo stiklo. Tai matyt reiškia, kad reikia suskupti ir dirbti, užuot juokavus. Bet aš jau tada maniau, kad jau tai, kad jis vat, įspaudė įspaudą savo kojos į molio gabalą, gavosi jau tam tikrą formą iš karto. Tai kam toliau daryti, kad tai yra savaime, jau įvyko kūrinys meistro. Bet vat, irgi pavyzdys, einant link formos, tikrai labai gerbiu šį mokytoją ir jo būtent darbas, taip pat, netgi sakyčiau, irgi turintis daugia pusę požiūrį, daugia prasmį. Bet mūsų temai taipogi tai tinka. Kitas jo darbas, žodžiu, pavadinimai kartais yra visiškai vienokia, forma kitokia, bet netgi nenorėčiau ir konkrečiai analizuoti, komentuoti jo kūrinio, nes labai gerbiu mokytoją. Bet irgi galima savo tyliai pasižiūrėti į formas, į pasikeitimą, netgi į spalvas. Vėl grįžtam. Spalva yra forma ir subjektas. Čia jau vėlgi menininkas analizuoja, ieško, rodo, kaip jis suvokia visą tą dinamiką, pasikeitimą. Nėra galbūt tokio išskyrimo per daug. Na, bet galbūt tam tikra dėmė priekyje, jinai šiek tiek suvaldo visą tą judesį. Taip pat Klė, ką jis rašė, kad jį visiškai pavergė spalva, jis ir spalva tampa viena, jis yra tapytojas. Na, tai yra gana gilus susitapatinimas, sakyčiau, ir su savo patirtim, su savo darbu, su savo veikla, su savo kūryba. Tai yra jau studija ir iš tikrųjų tai tokia, na, išgryninta forma, išgrynintos formos, spalvos. Be abejo, tai yra klasika, tie, kas studijuoja, jie jau žino. Bet vėlgi verta prisiminti, tai yra puiki nuoroda, puikus net dienoraštis kažkuria prasme, ar net fiksavimas savo suvokimo, savo patirčių taip pat.
Kelionės, aišku, turi savo įtakas, bet kiekviena ta forma, jinai gali ir kartotis, bet jau visiškai kitam kontekste. Taip pat kitas menininkas skiriamas Sezanui. Čia vėlgi mes prisimenam šią teoriją, kad tai yra trikampis, kvadratas, apskritimas. Na, galbūt tai idėja, kad tai yra pagrindinės formos, tūrinės arba plokščios, kurias išskyrė Sezanas ir daugelis menininkų rėmėsi. Ir būtent kompozicijai mums tai labai padeda. Tai komponuoti, varijuoti, reflektuoti būtent su šiomis formomis. Jos gali, aišku, būti ir nebūtinai lygiai kraštės ar taisyklingos, bet tai yra puiki užuomina, puiki nuoroda konstrukcijai, tam vaizdui, kuris yra už to mūsų regimo vaizdo arba būtent to regimo vaizdo esmė, pagrindas, apibendrinta forma. Galima pasižiūrėti Hokusai, irgi tokia pradinė nuoroda, kuris kalbėjo, kad jis išstudijavo, išmoko piešti objektus, medį, vandenį, kalną. Su kiekvienu objektu jis tapdavo irgi juo. Ilgos studijos, nuo ryto iki vakaro piešimai, atvedė lygi teisingos formos. Na, aš parodžiau šį kūrinį nebūtinai iš tų populiarių, kuriuos mes žinom, bet jisai irgi yra tokia pradinė nuoroda, į ką rėmėsi galbūt, bet aš manau, kad taip, štai Sezanas vėlgi eina formų, būtent tų trijų formų refleksija, žaidimas, studijos, pati tapyba, pati forma keičia vieną kitą, bet tai yra pagrindas. Vėlgi kitas taip pat jo bandymas, na, ne bandymas, tai jau puikus darbai, vėlgi kalno asociacija. Klė vėlgi sako ne apie atvaizdavimą vaizdu, bet jo kūrimas remiantis, mes taip pavadinsim konstrukciją, bet remiantis formomis, tom pačiom formom galima padaryti begalę variantų, potėpiais, atspalviais, spalva. Bet tai yra, aišku, vidinė pozicija, vidinis požiūris, kodėl tu tai darai, kokia tavo yra būsena, kokia yra tavo patirtis, koks yra tavo suvokimas. Ir panašios formos pas skirtingus menininkus vis dėlto rodo šiek tiek panašų mąstymą galbūt, nors vėlgi negalima ties tuo apsistoti, nes kai kurie yra ir susipykę. Arba, sako, man nepatinka jo pozicija. Nors darbai kai kurios tarsi taisyklės irgi tą ir sako. Na va, štai ir amerikiečių lygiai taip pat yra dėmė, spalva, formos. Ir dabar pabaigai noriu užduoti užduotį. Čia aš irgi taip pat, čia yra mano mokytojo šitas darbas, aš jo nekomentuosiu, nes labai gerbiu. Tiesiog galima tyliai keletą akimirkų pažvelgti, pasižiūrėti, bet užduotis yra antra. Pirma buvo tai padaryti 108 atspalvius vienos spalvos arba kelių. O čia yra darbas, tiksliau, tai yra irgi nuoroda galbūt, arba kaip pavyzdys. Bet namų darbam, kas dirba, gali tiesiog savo tokį užduotį turėti. Ryte, kai pabudau, saulė dar buvo nepatekėjusi, bet mėnulio pilnatis dar matėsi. Aš išėjau į kiemą eiti link ežero. Na, tai štai toks ilgas pavadinimas galbūt, bet vėlgi jisai žymi procesą, judesi,
tarsi pasikeitimą, bet tarsi ir nepasikeitimą taip pat. Taigi, gero darbo, gerų pratybų, gero suvokimo. Iki pasimatymo.